Va. Blondineriai, bum. Šitas jau čia mus įrašinėjom, čia jau. Tai ką, sveiki mėlėjai, mes vėl čia su jumis. Devintas mūsų, devintas, ane, Mario, podcastas? Devintasis, devintasis mūsų podcastas. Ir trečiasis podcastas, kuriame turime svečią. Ir šiandien su mumis yra Linas Pečiukaitis. Bičiuliai, pristatom aistringą mototuristą, tikrą baikerį, Forever Free MCC viceprezidentą, Kauno regiono atstovą baikerių kongrese, Lietuvos motociklų sporto federacijos turizmo sektoriaus vadovą, tos pačios federacijos tarybos narį, tada verslininkas Linas Pečiukaitis. Viską pasakiau? Beveik. Aplodismentai. Tai va, tai... Google'as sveik... duoda nemažai, reiškia. Jo, duoda, nu tai dar reiškia naudotis mokam. Linai, tiek turi atsakomybių ir pareigų, sakykim, kaip tu viskas spėjai? Kažkaip. Gerai, kažkaip. Kažkaip. Užtenka paroji užtenka laiko? Daug, kažkaip gaudasi. Tai nuo ko savo rytą pradedi? Nuo kurio darbo? Kavos. Nuo kurios užduoti? Espreso. Keli podukai. Linas Pečiukaitis, barista. Barista. Poi palaukus ir rašysiu. Barista kavos aparatas. Ten reikia mygtuką tik pataikyti, nuspausti ir viskas. O kada, jeigu kalbant apie motociklizmą, pačią ištaką, ne, apie tą, nu, vat visi, ta prasme, daug federacijų pareigos, verslininkas, bla, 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 bet kada Linas susipažino su motociklu? Susipažino, ar važiuot pradėjo, ar kaip čia? Susipažino ir pradėjo. Nuo pačių pradžių. Oi, pačių pradžių tai kaimukė. Su Minskeliu lakstėm su draugeliu. Tais laikais, aišku, bet eisiu, kaip ir visi, žinai. Tai čia draugas nusipirko naują beveik Minską. Tai čia buvo, nežinau, metai, man gal koks 15-16, tai lakstėm biskutuką, tai ir man duodavo rankieną pasuk. Paskui išsilaikiau teisę 16 metų. Paskui nusipirkau javukę tokią slapčią, nežinant tėvams. 15, 16 ar 18 tai pirmą kartą nudribai? Vėliau. Vėliau ne? Jo. Čia tas tai variantas, kaip perki ant dviejų moca. Ne. Ir vienas sakai, kad ten draugas nusipirko, o draugas sako, kad tu nusipirko. Ne, pas mus buvo biškiai vos ne kitaip, žinai. Mano klasiokas laikė pas mane garažę moca. Sakiau čia jo, o aš laikiau pas kito klasioką. Tai vat vos dešitai buvo. Aišku, tais laikais ten įgaliojimai visokie būdavo, su tom javų dokumentais būdavo sudėtinga, tai ten biški ta tokia vasariška, startuoliška buvo javų, kaip sakyt, raida. Ten pravažiavom kelis kartus, paskui išvažiavau į Kauną mokintis ir motociklizmas baigėsi tam tikram laikui. Tai vat, o paskui kokiais du... Trečiais, gal ketvirtais, nusipirkau čioperį, aišku, reikėjo virš litro, tai buvo pusantro litro, paskui 1.8 VTX'as. Ir va taip, keičiau, važiavau ir va dabar važiuoju taip, kaip dabar važiuoju. Tai iš esmės... Kuriam momente teisės čia buvo išlaikytas? 16 metų normaliai, viskas gerai. O kaip būdavo su kategorijom, nes aš dar... Turbūt ir pampersą darydavo. Aš galbūt, nežinau. Tai va, tai realiai buvo mano B kategorijos, 16 metų ir B kategoriją galėjau išsilaikyti, tik turėjau važiuoti su tėvais arba globėjus. Tais laikais buvo tokia galimybė. Motociklo? Ne, mašina. Mašina. Motociklas nuo 16 tais laikais buvo ir išsilaikai ir važiuoji apribojimu, kaip dabar ten AM'as, ten, sakykim, tų visų nieko nebūdavo. Ten A kategorija, vienas, du, tokių dalykų nebuvo. Buvo pilna A kategorija, išsilaiškai su Minskeliu, javukė kokią, pravažiuoji, gauni teisės į rankas ir gali varyti nuo 16 metų. Tokios tvarkos buvo. Bet kaip supratau, čia atsikraustęs į Kauną, iškart paminėjai pirmus čioperius savo, jau ne tas Tarybų sąjungos technika, ne visa. Ne. Tai ir VTX užsimeniai, žinom, su kuo su dabar vairuoja, tai reiškia tavo patys pradžia nuo Hondos, kaip prasidėjo, taip ir tęsiasi? Jo, realiai taip.
Realiai taip. Kodėl nėra noro išbandyti kažką kitą? Bandžiau. Ir? Bandžiau, japonai visi išbandyti čiopai, visa kita. Buvau net Harley laimėjęs, ten žmona padarė tokį šposą, tai va... Laimėjęs? Tavos, tai... Laimėjęs. Kur galima laimėti Harley? Aha, su aš ten noriu dalyvauti. 2011. Tai kol draugelį pafotografavau, nu ten toks kuriozas buvo, aišku, visi užsienekai turbūt galvojo, kad čia sufabrikuota, žinai, bet kavos taip kol... Nu, tais laikais darbiškį pafotografuodavau, fotoaparatą buvo gera, ten prie tų mocų fotkinom šaiką, visą kitą, ir žmona sako, ai, nėra kas veiktų, užpildysiu anketą, ai, sako, ta vis tiek geriau žino, rašysiu tavo pavardę. Ir taip gavosi, kad turėjom tokią metinės va, mūsų klasioką, išvažiavom Šiaulius, skambint pradėjo šaiką, sako, Limeli, laimėjai Harley. Sakau, blemba, ką tu čia sakau, geria, žinai, galvoju prie stalo ir čia, žinai, viens kitam ragelius dalina, vienas po gido pradėjo skambinėti, paskui paskambino ir Silverijus organizavo tada renginį, irgi ten scenai kažkaip gavos, kad perdas sako, kas toks, nu, Lina, sako, vis sako, sveikinu, Harlin, aš taip, gerai, ačiū. Na ir gavosi taip, kad žmona sako, blemba, taigi aš užpildžiu anketą tavo vardu, mes tada kitiem, kaip čia kas, kaip ką, žinai. Nu ir ką, nu, pasirodo, tikrai aš tą Harlin laimėjau. O koks tai buvo Harlin, neatsimenu? Ir kuris dabar? Dina. Kuris dabar tęsia gyvenimą? Toliau. Kažkur. Bet ne pas tave. Ne pas mane. Bet vis dar tęsia, reiškia? Aš tikiuos, kai jis tęsia, nes tikrai buvo naujas, geras daiktas, visa kita, bet ne man. Supratau. Aš turiu kitus pasirinkimus. Tai čia skonio reikalas, aišku, kas važiuoja Harliu, valio, kas važiuoja BMW, valio, aš važiuoju dabar su Honda, po kol kas tai mano geriausias, man, motociklas. Tai va. Andrius džiaugiasi iš kadro periferinę, matėme, matau, kaip rankas kilnoja. Šypsena šviesesnė negu mūsų lempas. Andrius pas kalėdų senį buvo ten užsiprašę Harlio, ne tik savo, bet ir man girdėjau tą, ne Harlio atsiprašę. Harlio, niekas... Bondvingo, bondvingo, ne? Gerai. Andrius tą prašymą nuo 15 metų jau rašė. Rašo. Po detalės. Po tai detalės, mačiau, kad pavyko kažkas tai. Nu. Gal kažkada atėjo. Kažko važiuoja. O tai vis tiek, nu, Goldwing'as jau turbūt visiems aišku, kad su Goldwing'u reikia važiuoti daug. Ne? Tai, nebūtinai. Kaip atrodo tavo sezonas? Kad tu važiuoji daug, tai mes žinom, bet čia kas giriasi 10, 15, 20 tūkstančių per sezoną nuvažiuoja. Kaip tavo sezonas atrodo? Kiek jisai tęsiasi ir kiek pravažiuoji? Realiai tęsiasi, tai šiemet anksti baigiau. Gruodžio pirmą. Ne, dar net keliavo, bet realiai, kad aš čia, nu, lapkričio pradžioj ir baigiau. Nes biški reikalų tokių turiu, visą kitą, tai nėra kada važiuoti. Nu, prieš tavo atvykstant, atsiprašau, pertrauksiu, mes darėm čia statymus. Atvažiuos Ignas su motociklu, Linas su motociklu, ar ne? O su kuo atvažiavo, su mažinė? Su mažinė. Eisiu pažiūrėti, kokią mažinę turi ir nusipotkinti. Škoda. Ir į darbą, ir į sodą, suskuosiu škodą. Jo, tai va, o šiaip pernai, va, lapkričio pirmą dar išvarėjau į Kroatiją pasimaudyti, biški reikalų dar turėjau, tai grįžau. Gal kokia 6-7 lapkričio, paskui dar iki kokios 15 pavažiavau ir paskui pradėjo snigti. Tai va tada ir pastačiau. Pavasarį kovą jau stengiasi išvažiuoti, aišku, žiūri, kad kelias normalus būtų, druskų nebūtų, visa kita, nes gaila moco paprasčiausiai. O šiaip tai ką, praplauna lietus ir dūzgi. Padangų žieminių nebereikia ir varai. Galima, aišku, kartais ir žiemą būtų pavažiuoti, bet reikia žieminių padangų. O kiek bandai ridą skaičiuoti, kiek nu, vidutiniškai per sezoną pravažiuoja? Anksčiau neskaičiuodavo, aišku, tos ridos biški mažesnės būdavo, bet visi klausė kažkaip taip pat automatiškai gaudas, kad pradėjau žiūrėti. Tai rekordas buvo beveik 45 tūkstančiai per metus. Tai čia tas sezonas kaip per Europą prasukėjo, ne? Jo, čia šitas jo buvo. Prieš tai buvo 43 su kapeikom, paskui ten vienus metus kokius 3 motociklus turėjau, tai ten per visus sudėjus irgi kažkiek tai neatsimenu buvo, bet ta prasme, va šiemet toks kuklesnis, kaip sakau, tai 28 gal tūkstančiai. O dabar garaže vienas jisai stovi ar daugiau? Dabar ne vienas, panašiai kaip čia pas jūs, biški mažiau, bet... 28 tūkstančiai kilometrų, tu mašiną tiek nepravažiuoji. Ne, nu tai kaip pasakyt, aš kiekvieną dieną važiuoju, man darbo reikalais nėra geresnės transporto priemonės ir varai. Daug kur važinėjai su motociklu. Kaip matome motociklą, taip mes matome visur ir va, spalvas, ar ne, baikeriškas.
Ir jos ne tik atspalvos, bet dar ir yra vat, emblema viceprezidentas, tai reiškia tam tikras, sakykime, rimtas pareigas klube. Vat įdomu, kada tavo gyvenime atsirado klubintas baikeriško tos subkultūros, jau, kada jau tau pradėjo jos reikėti? Kada reikėti pradėjo? Gal, sakykime, 2011, man atrodo, tie metai tokie buvo įdomus. Aišku, tas garlis pasipuolė po ranką čia išloštas. Kažkaip šiaip va daug važiavau su mūsų klubu va Forever Free MCC ir realiai pirkau pirmą baiką iš klubiečio, po 2 savaičių dar vieną baiką iš to pačio klubiečio nusipirkau. Tai va čia taip gavosi, kad kažkaip visą laiką va su šita šaika važiuodavau, aišku ir su kitais klubais daug bendraudavau ir kelionės važiuodavom ir su Aliansais va ten važiavom į kelionę į Norvegiją, pirmą mano tokia tolimesnė kelionė buvo išvykom. Bet kažkaip prilipo prie šito klubo mano dušė ir dabar labai džiaugiuosi, kad aš čia ir su savo šaika mes važiuojam visi kartu. Gyvenu klube, aišku, prieš tai irgi nemažai laiko jau praleista tam klube, tik tie, kad vaikščiau be spalvų, kaip draugas, kaip svečias, važiuodavom daug kur kartu. Nu ir kas privertė apsispręsti, kad noriu dabar jau būti su lemene? Gera šaika. Taip, bet ir prieš tai niekas netrukdė nei važiuoti, kaip tu sakai. Žinai. Netrukdė, bet kaip pasakyti, čia kaip geras kolektyvas, ateikiu klubą, galbūt ir pats tau noro parodžiau, kad ateiti klubą, patiko renginiai, organizuot, daryt, kartu baliavot, kaip sakyt. Va ir va tas toks bendras. Tai su mušom rankom, kaip sakyti, ir atėjau į klubą. Pasikeitė gyvenimas, kai užsidėjai lemenę su spalvom? Geriau mūsas traukia? Man gal ne. Matau, kad būna, kam keičiasi tie gyvenimai. Aš galvoju, gal ne, bet aišku, čia aplinkiniai labiausiai galėtų pasakyti, ar keičiasi žmonės, kai tą lemenę užsideda ar ne. Tai čia gal, sakykime, aplinkiniams spręsti. Tai vat, man atrodo, kad aš kaip buvau toks ir esu, tai... Čia turbūt čia esminis dalykas, reikia išlikti žmogum, kurio buvai prieš tai ir po to, nes spalvos tai nėra kažkas jau tokio, kad pakeistų tavo kaip asmenį, ne, tai... Man tai taip, tai yra, kaip sakyt, klubo atributika, aš gerbiu šitą klubą, aš važiuoju su jais, tai yra mano šaika. Bet, sakykim, kad ten užsidėjus spalvas susidaryti kažkas tai tokio, tai nu, čia ne mano stilius. Nu, okei, tada galbūt dar nepaleiskim šiek tiek su kultūros tos baikeriškos, nes šiemet kažkaip vat ir savo 8 podcast'e tą pradėjom jau gvildenti, nes irgi turėjom tokią naują patirtį, buvom pakviesti į baikerių kongresą, kuris vyko vat rūdienį, ne, kaip asociacija, kaip kažkokias tai judėjimas. Tai ir tu tenai atstovauji Kauno regioną, tai ne? Taip, Kauno regiono, esu kaip ir sekretorius išrinktas. Tai čia taip kolektyvas Kauno nubalsavo už mane. Tai kažkiek stengiuosi prisidėti prie tos baikeriškos kultūros. Ką iš esmės, sakykim, vat, žmonės, nu mes jau, kaip Marius sakė, pristatėm, kad 8 prieš tai būsim podcast'e, kad mes sudalyvavom kongrese kaip bendruomenė, ne, nu mes nepriklausom mane dar tai subkultūrai, mes nešiojom spalvų, bet buvom pakviesti ir tada jau minėjom, kad iš esmės bet koks motociklininkų susivienimas, kažkoks būrelis, bendruomenė ar nesvarbu kaip pavadinsi, jeigu jisai nori prisistatyti save, tada buvo išreikštas, ne, toks kaip ir pasiūlymas, ateikit ir pasakykit, kas jūs tokie esat, kad jūs apskritai tokie esat, ne, ir kad ir kiti klubai ir nebūtinai klubai apie jūs žinotų, ne, tai sakykim, jeigu egzistuoja žmogus, keli žmonės, bendruomenė, norintis kažką sužinoti daugiau apie kongresą, apie baikerišką subkultūrą, apie apskritai, kas vyksta šitam reikale, ne, tai iš esmės turėtų kreiptis į tave, ne? Aš taip suprantu. Šiaip kokios Kauno regione. Nerašytos, nusistavėjusios tvarkos yra, tai sakykim, dažniausiai kiekvienas, nu, Lietuva yra 4 regionus įskirstyta, ar ne, ir kiekvienas ar judėjimas, ar bendruomenė, kuri važiuoja, jeigu norėtų apie save pranešti, tai dažniausiai pradeda nuo regiono. Tai sakykim, kadangi tu Kauno regionui. Kauno regio, tai šitai, bet aišku, yra ir Krau, Kazys, tai galima ir pasikreiptis dėl šitų visų dalykų, bet šiaip dažniausiai tai visas tas prisistatymas prasideda nuo regionų.
pakvietė. Jeigu būtų kažkam tai noras pakalbėti apie tai, prisistatyti, sakykit, vasario mėnesį vėl bus vat, kongresas, tai galėsim vėl pristatyti naujus veidus, naujus susivienimus, bendruomenės, kaip vadinam, tai vis tiek reikia visiems draugaut, važiuot kartu, kelt ranką važiuojant, nutikus bėdai sustot, padangą gal padėti pripūst, ar iš ryto alaus bonką nupirkti. Va, čia pridėti. Tai va, kaip ir turit, jeigu sėdit prie teliko kompo ar mobiliako ir važinėjat su mocijais kažkokioj grupeliai, vykdote kažkokią veiklą ir norite, sakykime, išplaukti į platesnius vandenius, pažinti su daug šaunių tokių pat žmonių, tai galit parašyti mum, mes kažkaip suvesim su Lino, arba ir Facebook'e rasti. Biker.lt puslapį biker. Tikrai galima rasti. Jo, visi kontaktai yra, tai tiesiog. O gerai, aš dar tokį klausimą, vat, priklausyti kongreso, ne, nu, vat, kaip mum, kaip asociacija, kaip tu manai, kokie pliusai, vat, tokiem žmonėm kaip mes, priklausyti kongreso? Vis tiek yra viena bendruomenė čia, vat, manyčiau, kongresas tai yra klubų susivienimas, taip pat kaip ir žmogus nori priklausyti klubui, tai taip pat klubai nori arba nenori priklausyti kongresui. Ar ne? Jeigu tau patinka ta bendruomenė, tas darinys, tu eini ir kažkaip bandai ten papulti, aišku, yra tam tikros tvarkos, vienies daugiau žino, kiti mažiau žino, bet čia vėl vieni nori į klubą, kiti nenori, vieni nori į kongresą, kiti nenori. Tai čia viskas priklauso nuo tos, sakykim, noro, kur tu nori būti, kurioje lentynoje, kaip sakau. Tai va, o šiaip kongresas tai yra susivienimas baikerių, ar ne, sakykim, kongrese dabar yra MCC klubai ir SC klubai, bet kiti susivienimai, sakykim, kurie jau yra pasiprašę į tą darinį. Tai va, ir sakykim, ten yra ta bendruomenė, kuris sprendžiam bendrus klausimus, kovojam dėl savo motociklizmo teisių, darom renginius, derinam kalendorių, kad tie renginiai būtų vieną savaitgalį pas vienus, kitą savaitgalį pas kitus, kad žmonės norėdami papulti į abudu renginius galėtų ir čia nuvažiuoti. Ta prasme, yra toks bendruomeninis darbas, kur mes darom viską, kad būtų, nu, kuo visiems geriau. Tai vat, ir kaip sakyt. Ir dar kovojat skirtingose lygmenyse, vat, kaip ten valdžios lygmenyje, taip, ne, taip, dėl ženklų, būtent. Dėl. Tai va, taip pat ir turim dabar tą paskutinį istoriją čia su Trakų savivaldybė. Dabar va, istorija jau vyksta virš pusantrų metų. Ir kaip ten kažkas tai sprendžiasi ar ne? Kaip sakoma, kol nesibaigė reikalai, negali sakyti, ar čia į vieną ar į kitą pusę. Taip, esam pasiekę raštų padarę su advokatais, teisininkais, net daėję iki Seimo savivaldybių priežiūros tarnybos, kur nustatė, nu, gal begalę per daug pasakyti, bet nustatė keletą nusižengimų įvedant šitą tvarką. Terminai praeina, savivaldybė nereaguoja, paprasčiausiai, kaip mano kolega sako, yra. Jaučiasi turbūt Trakų meras, kaimelio badas, dievas ir jis, nu, vis tiek daro gal kitaip. Taip, nu, tai mes šitą pokalbį irgi buvom, va, grinai kažkur tais prieš metus, atsimenu, buvo žema su Ryčiu Mėžoniu, irgi turėjom turbūt, va, pirmas podcastas, kada turėjom svečią ir grinai, va, kalbėjo būtent apie Trakus, nes jisai pakankamai irgi ten, kadangi yra Trakiškis ar Trakienas, nežinau. Trakienas, Žirgas, Trakiškis. tai jis ten labai aktyviai irgi šitą poziciją buvo užėmęs, tai manau, kad ir pats kongresas turbūt irgi kartu su jo bendradarbiauja dėl visų raštų ir taip toliau. Tai nu, tikėkime, galėsim kitais metais įvažiuoti. Jo, žiūrėsim, kaip čia gausis. Aišku, bėga laikas, ten Trakai turi, kiek girdim, kitų biški planų, kas liečia šitas gatves, ten iš vis nori padaryti pėsčiųjų. Bet tada niekam nekils klausimų. Taip, tada niekam nekils klausimų, bet paprasčiausiai išskirti tą vieną transporto priemonę kaip, nu, nepageidaujama, kur visam užsienio jinai yra kaip pageidaujama, kad mažint kamščius taršą ir, sakykim, būtų patogiau privažiuoti. Vat kad ir dabar, vat, grįžau iš Romos, buvau savaitgalį,
federacijos susirinkime, tai nu neperdėsiu. Vakare 10-9 vakaro, aplink viešbučius, aplink niekur nėra vietos pasistatyti mašiną. Tai čia yra Roma. Tai mes irgi jau žengiam į šitą dalyką. Romutė. Tai yra, aišku, pas mus sezonas yra trumpesnis. Ten dar visi važiuoja motociklais, tai čia va praeitas savaitgalis. Bet pas mus jau nepavažiuosi sniegas, bet sakykim, va vasarą, dėl ko aš naudoju motociklą. Dėl to, kad man yra patogu, mano daug klientų senamiesčiuose centruose, aš atvažiuoju, pastatau, kad nemaišytų. Man Kaune už parkingą nereikia mokėti. Vilniuje įsiemi leidimą, ten berods 30 eurų. Su elektriniu visa, automobiliu irgi nereikia mokėti. Visą vasarą, kas tai yra? Tai va, tai visą vasarą. Išbraukė. Gerai, ten girdėjau, pas jūs diskusijos vyksta, tik neatsimenu, į kuriuos vartus ten... Dėl elektros? Jo, jo, ten kažkur mačiau. Dabar atpigo diskusija iš manto pusės nurimo. Kur atpigo, vakar buvo 20 centų, šiandien 24 centų. Nu, tai šiandien niekur nevažiuoju. Tai va, tai... Naktį tai... pigiau biškai. O kaip tu galvoji, kas vat iššaukė valdžios, nu gerai, gal negaliu sakyti valdžios, bet trakų valdininkų tokį elgesį, kad vat draust motociklininkus? Neįsivaizduoju, aišku. Ar tai yra tiesių duslintuvų tema? Ten tema yra kitokia. Aišku, duslintuvai dasideda, bet ten pagrindinė tema dėl statymo ypatumų. Nes... Kur ten stato, ten toje vietoje, ja, kur... Nu, kur visiems reikia nuotrauką pasidaryti, nu, bet realiai vėl... kaip sakyt, daug kas nori tų gražių nuotraukų, galų gale tos nuotraukos vėl jos eina per socialinius tinklus į viešą erdvę, vėl traukia. Tada užsieniečiai nori atvažiuoti sudaryti. Nėra paprasčiau tiesiog tai, sustatyti ženklus, kad ten negalima sustoti ir stovėti. Tai, ir visos nuotraukos automatiškai yra įrodymas. Ant šalia gatvėtų ženklų kaip ir nereikia jau statyti. Ir tai visiems turėtų būti aišku, kad, kad nu, ten negalima statyti. Nešik ant altoriaus. Bet kaip sakau, nu... Imkim tą patį dalyką, kai trakai įvedė parkingą, ar ne, mokama. Ir sakant, motociklų jau irgi reikia mokėti. Tai keli buvo nubausti, visi per socialinius tinklus paleido, kad vat, reikia šaiką mokėti, mokėkit, nes gaunam baudas. Nu, tai čia analogiškai reikėjo kelias baudas įdėti, visi būtų pasiviešinę, kad tos baudas ir čia būtų viskas susitvarkę. Bet nu, kadangi yra daug kalbama, gal mažai daroma. Reidų nedaryta, greičio nematuota, nefiksuota per pusantrų metų, garsinės taršos jokio reido nebuvo daryta, bet vat nustatyta, kad čia viskas trukdo ir nes gyventojai skundžiasi. Tai kamera ir kas yra garsu, yra prietaisai, kurie matuoja garsą, tai sakykime, jų rodmenimis reiktų motyvuoti. Ar yra garsu, ar ne garsu, ar ne. Tai aš dabar garsiai ir tyliai kalbu. Nu, tai normaliai. Va, normaliai. Bet. Matuojam. Tai čia, jo, matuojam. Tai va, tai sakykim, čia yra tokios biški diskusijos, kurios neturi pagrindo. Nu, okay. O kaip Birštone dabar? Tai ten yra tik laikas sudėtas, man atrodo. Jo, laikas sudėjo nuo 10 iki 6 ryto, man atrodo. Pagrindinę gatvę visada galima važiuoti, bet kur mėgami rajonai ten. Bet ten irgi yra tas, bet nu, gal ir toks vat jau žmogiškesnis, sakykim, draudimas, žinoma, reguliavimas, nes tikrai nuo tų neapsidrausi, kur nesimiega ir važiuoja į mėgamus rajonus, ten rankenos pasukti, žinai, sutiesi tuo duslintu. Nei jūs uždrausit jiem, nei aš uždrausiu, nei kažkas uždrausit. Nu, yra... kenčiam visi, žinai. Na tai va, tai čia yra, sakykim, sąmoningumas, ką, sakykim, reiktų šaikai gal pradėti galvoti, nes nu, tokiais veiksmais ne tik sau pakenks, bet ir visai moto bendruomeniai. Tai čia gal reiktų ir mums visiems patiems bandyti tos draugus kalbinti, sakyt, šaika, biški jungiam smegenis, žiūrim, ką darom, nes, nu, realiai, kas yra pats pagrindinis blogis, bent jau, ką laikrašiai rašo ir ką visi diskutuoja, tai garsas greitis, ar ne? Mm-hmm. Nu, tai, va čia, sakykim, ne visi mes taip važiuojam, bet yra, kas taip daro ir tas šešėlis, tas negerumas krenta mūsų visų, tai čia, va toks kaip dalykas. Sakant, turbūt viskam yra savas laikas, ne? Reikia išaukti iš to, kaip sakau, nu, užsidedi tą garsesnį duslintuvą, ne, nu, kiek ten, 5 arklius dadeda, ne, ar mažiau. Garsas, nežinau. Šiaip, išmetimas, ne, atrapa, šiaip aš prie ko tempiu, nu, ką tu ten gatvėje išloši su tais 5 arkliais. Ir, yra laikas ir vieta tam tikriem dalykam, tai, sakykim, nu, jūs turite irgi organizuojat kaip klubas Forever Free, kiekvienais metais vieną didelį renginį, kur galima
šiek tiek ir patriukšmauti. Teisingai, dėl to jie organizuoja kažkur toli už miestą. Tai toli, bet ten galima atvažiuoti, pasitikrinti ir dar už pasitikrinimą gerą prizą gauti. Daug baudos akis. Aš prie to ir lenkiu, iš tikrųjų, kad egzistuoja labai puikus renginys, apie kurį gal nori biški ir daugiau ir papasakoti. Kiek žinom, kitais metais bus jubiliejinis. Dar palabiškai pala, apie renginį. Gal kitais metais. Pakalbėkime apie artimesnį renginį. Sausio 27 Forever Free MCC Christmas Party bus. Tai irgi bus daug triukšmo, bet jis darydavom Christmas, bet dabar labai daug kas šventės, ta švenčia ir tikrai, Nu, kalėdinis jūsų vakarėlis. Jo, tik perkeliame sausio galą. Labai gerai. Išpuolė sausio 13, tai nusprendėm, kad yra negražu tokią dieną daryti tokį renginį. Visi, kas gruodį bus metę gerti, jau sausio galės. Jau galės vėl, jo, šaika turės poilsio biškį išėginių, galės atsigauti biškį ir vėl užvaryti. O šiaip yra atviros duris, prašom, kas norit, kviečiam, ateikit, pabūsim. Rekomenduojam, tikrai esam buvę ne kartą. Paragausim alaus, paklausysim muzikos, bus grupsas, pagravas, kiek žinom, jau draugai iš užsienio planuoja atvažiuoti, va, bus galimybė, kas nepažįstat ir su mūsų draugais iš užsienio, nes ir čekai, ir lenkai žada, suomiai, estai atvažiuoti, nu, ta prasme, ir iš toliau, nes. Renginukas nemokamas. Taip, žinoma, renginys nemokamas, priklauso nuo sveikatos. Kada paskutinis išeis, ane? Ja, tai va, tai arba išeis, arba išneš, nu čia, žinot, čia, kaip sakyt, čia prieš gamtą nepakovosi. Tai visi sausio 27, taip? Sausio 27, sausio 2024 metų. Jo, Facebook'e galit pažiūrėti, ten info per daug nėra, bet info paprasta, ateit pasitūsinti ir viskas pabendrauti. Pašokt muzikos. Rekomenduojam, nes pas Forevus tikrai smagios vakaruškos. Mes jaučiu užsuksime. Pirmą kartą girdžiu, bet faina girdėt. Mantas jau buvo pradėjęs apie bikerių naktis. Čia galbūt reiktų pažymėti, kad jūs kartu su Stili Pegasus visi šitą organizuojat. Buvo 14, dabar bus 15. Taip, jubilėjinis. Dabar skaičiuoju, kiek tu laiko klube, tu nuo pat pirmo. Ne nuo pirmo. O du aštuntai startavo baikerių naktis, aš dar klube nebuvau. Pirmas naktis praleidau, nes buvau išvykęs. Mm-hmm. Bet jau nuo 9 metų, tai jau ten buvau jaugęs ir ten visada būdavau. Tai vat, ir geras renginys, patinka jis man, dabar pats prie organizacinių klausimų nemažai prisidedu. Aišku, turim savo komandą, Stili Pegasus MC, Forever Free MCC, du klubai darom. Tai tas darbas jau mūsų 14 renginių jau įvyko. Tai vat planuojam 15, jau pradedam po biskutėlį dėlioti rėmus. Startinius, nu, jau tą startą darom kitų metų. Tai renginys, kadangi ne vienus metus vyksta ir turi nemažai dalyvių, tie dalyviai netgi iš įvairių šalių, tai mes jau 2 metus esam papuolę tarptautinės motociklų federacijos renginių turistinių sąrašą, tai pernai suskaičiavom 18 šalių. O kiek emocijų suskaičiavot, kiek buvo? Nemokamės tiek skaičiuoti. Niekas tokių skaičių nepavyzdžiui. Tai jūs daug mažai iki 20 skaičiuot mokam. Nu, 18 šalių. Kartais daugiau gaunasi, bet jau tiek tai nesuskaičiuoja. Bet šiaip iš akies nebuvot, taip, žinai, kaip būna, primečiau. Primečiau jo, bet šiaip realiai nesiekėm 2000 per savaitgalį dalyvių, bet daug svečių turim, daug ateina draugų pažįstamų, kas svečių teisėm, kas kaip lankytojai, kas atvažiuoja iš užsienio, pernai toliau atvykę iš Portugalijos buvo žmonės, tai iš Porto, tai tikrai didelis galas kelio, bet va, patys atvažiavo su motociklu, tai ispanų buvo, prancūzų buvo, tikrai nemažai šalių buvo atvykusi, aišku, skandinavai, iš Moldovos, man atrodo, jo, buvo keli motociklistai, iš Liuksemburgo, kiek atsimenu, buvo, Reidas irgi buvo sekmadienį. Buvo mūsų draugai netgi tuo pačiu pavadinimu Forever Free MCC Bulgarija klubo atstovai atvykę.
Tai faina, ta prasme, tikrai kas keliauja, kas važinėja po užsienio šalis, tai rekomenduoju atvažiuoti, pažiūrėti, susirast draugų, važiuojant pro šalį, sustoti ar pavakaroti, ar ten alaus išgerti paskui. Nu, ką ten galimybės. Gali rasti tiesiog atvažiuojantis motociklininkas? Atvažiuok ir pamatysim, iš trečio karto gal nuvažiuosim. Labai, labai geras. Mes šiaip jau trečias kartas bus, kai mes, na, kai mes ruošiamės, bet trečias nemelos, mes ant jubilėjinio. Aš jau buvęs ne kartą. Tai mes irgi du kartus praleidom čia dėl visų tų koronų, bet paskui jau trečias kartas nemelavo, jau įvyko, nes buvo čia tos koronos apribojimai visi, bet dabar jau tikimės, kad gal nebus, nors aš čia žino tam gyvenime, kas bus. Aš gerai įsivaizduoju, kad tie pirmieji renginiai, kurie buvo, ne, jie buvo daugiau vat, kaip dviejų klubų toks kažkoks tai tradicinis suvažiavimas ir paskui jau augo ir iškart jau ėjo į visuomenį. Čia vėl gal, sakykime, einam į tą kongresą, nes būdavo tokios kaip ir tvarkos, kaip susitarimai, ar kaip čia išsireikšti. Nu, kiekvienas klubas darydavo kažkokį renginį, kad būtų pramogos, kad būtų kaip vieni pas kitus. Kaip ataskaitinis metinis? Ne, tai, nu, ta paprasčiausiai, tu darai renginį, kad pas tave atvažiuotų draugai, ir kad ten gerai praleistų laiką, ar ne? Nu ir gavosi iš to renginio, kad vat, tas renginys šiai dienai yra toks. Tai aišku, jis išdidėjo ženkliai, pasikeitė auditorijos kiekis, pasikeitė šalių kiekiai, pasikeitė formatas gal kažkiek. Tai vat, scena išdidėjo, muzikos, grupės, įvairių pramogų atsirado, kurių gal anksčiau nebuvo. Aišku, turim ir tokių tradicinių rungčių, kur sako, ai, tas pats per tą patį, bet tai yra renginio vizitinė kortelė, kaip sakau. Tai Miss Biker? Nu, tai būtinai, kaip ne. Vizitinės kortelės. Dažasvidis nuo pirmo, vat, irgi, sakykime, mūsų renginio dažasvidis, tai susiorganizuojat komandą, eina žaidžiat visi nemokamai, kas laimi prizai, pirmos trys vietos apdovanojimas, burnautas, garsiausias motociklas įvairių rungčių. O jūs viską patys daro, ta prasme, vat, organizacinė, ne, nu, vis tiek ten yra krūva, suorganizuot krūva reikalų, viską pravesti, paskui galų galės susitvarkyti. Tai jūs grinai klubų meneriai? Taip, tai yra du klubai, kurie mes visą tai ir pasidarom, susiorganizuojam, padarom nuo A iki Z. Ir čia baisiausias dalykas, kai pas tai atvažiuoja 2000 draugų ir tu turi visais rūpintis. Nu, jie netokie baisūs, tai... Ne, čia dalykas, čia ne draugai baisiausiai, čia dalykas baisus. Nieko tokio. Gamta silpnų nemyli, kaip vienas mūsų klubėtis sako, mes įveikėm šitas kliūtis. 2000 draugų atvažiuoja, čia vakarėlį savaitgalį turėsis. 2000 draugų. Užsienį renginių, vat, tokių kaip baikerių naktis, kažkokių turėsi minti, nu, ką, kur teko lankytis? Tai turbūt Fakerzy visi žino, ar ne? European Bike Week'as Austrijai, 100 virš 1000 deklaruoja. Tai ten savaitę burzgė visi motociklais, paskui Portugalijai Faro yra toks renginukas, Liepos mėnesį vyksta, žiauriai faina, šiemet Vapuloj buvau, renginukas apie 10 000 Faro. Rugpjūtį buvo, ne? Rugpjūčio pabaiga. Tai va taip pagavosi tokią kelionę, nulėkiau į Pulą vieną savaitgalį, pavažinėjau ir gavosi kitą savaitgalį fakerį tiesiai ir paskui namo, tai gaunasi... Jo, ten šalia. Tu apie Europą, aš netgi kaip aš apie savo rajoną, žinai, iki tėvų palikiau. Ne, tu mažiau žinai apie savo rajoną, negu jisai apie Europą. Ten palikiau. Šiaip į Faro irgi man labai patiko, geras renginys, kelių dienų, susirenka apie 50 000 baikerių iš visos Europos, iš Afrikos atvyksta, iš Maroko, ten, nu, irgi rimtas renginys, didelis, turbūt antras palei dydį Europoje renginys. Kiekvienais metais juos važiuoja tos renginius? Ne, visada gaunas, laiko paprasčiausiai trūksta. Tai va, aišku, šiemet dar pradėjau važiuoti tarptautinės organizacijos renginius, tos tarptautinės motociklų federacijos, tai yra toksai fimralis, kur jau didžiausias, tai ten realiai suvažiuoja, nu, kaip deklaruojama iš viso pasaulio, bet, nu, nebūna taip, bet Europa tai tikrai visa suvažiuoja, apie 1000 žmonių ten susirenka, tai ten vyksta kitokio formato renginiai, kaip sakau,
gal mažiau pramoginiai, daugiau turistiniai, daugiau užimtumo renginiai. Edukaciniai gal tai. Čia kalbė apie tai, kas ir šiemet ir Lietuvoje įvyko. Šiemet Lietuvoje įvyko panašus renginys, kurį mūsų klubas organizavo su Lietuvos motociklų sporto federacija. Tai, sakykim, ten buvo analogiškas renginys, tik vat aš kur buvau Ispanijoje šiemet, Saragosai, tai ten gali gyventi arba palapinėje, arba viešbutį renkiesi paliai savo norus. Tai vat bet tau suorganizuota, tu, sakykim, nusipirki tą renginio įėjimo biletą, tu neši federacijai taškų, žiūri kiek kilometrų, kiek motociklo atvažiuoja ir dar federacijos tarpusavį kovoja, kas daugiausiai turistų atveda, susumuoja kilometrus ir va ten veda tokį va bendrą rezultatą. Tai kaip Lietuva atrodo šiandienai? Prastai, bet tikiuos, kad užkurs šitą reikalą. Pats renginys tai gerai jums praėjo? Renginys jo, gerai. Nebuvo šalta, 45 laipsnį va, kai važiavom paradą. Toksai tikrai nešalta buvo. Tai va, o šiaip, kaip gali Lietuva atrodyti gerai, jeigu, pavyzdžiui, talo atvažiuoja koks 220 motociklų. Tai čia vat ir atsakymas, aišku, vėl Italijai visai. Ir į Trakus įvažiuoti negali. Nu, tai turbūt Trakai ten nugriūtų nuo tokio motociklo, tai vat, bet šiaip realiai, jo, nu, kaip ten turbūt ir močiutė, ir vaikas, ten visi važiuos į tą motociklą. Bet čia Lietuvoje būtent šitas moto turizmo ralis vyko pirmą kartą, ar ne? Moto kempas, vat tas vat renginys, jis yra mažesnis, kadangi čia yra jau gyveni tik palapinėse. Uhum. Kiek naktų pragyvenai palapiniai, kiek gauni taškų. Kaip nu, atskiras toks kaip renginys. Tos jo, čia jau kitas renginys Fimt yra. Tai yra federal, internacionalė, moto ten kažkaip jo, prancūziškai tai, veikia, ne? Tai prancūziškai, kadangi čia buvo nuo prancūzų pradėtas tas darinys, 1904 metais tarptautinė federacija, bet paskui jie perkelė į Ženevą ir gavosi, kad dvi kalbos, anglų ir prancūzų, ir va, tas FIM, Federacija Internacionalė de Motociklizmo, yra prancūziškai, bet pagrindinės kalbos yra dvi federacijos. Tai ką tu ten veiki? Aš dabar esu Europos FIM Europe, mototurizmo tarybos. FIM Europe, mototurizmo, kaip sakyt, atstovas iš Lietuvos pusės. Tai tu čia jau eini po Lietuvos sporto, Lietuvos motociklų sporto federacijos vėliavų, sakykime, ne, čia su tuo susiję yra. Taip. Ir ten tu atstovauji Lietuvą. Taip, atstovauju Lietuvą, pristatom savo, sakykime, kažkokius tai turistinius renginius, pristatom, paklausom, ką užsieniečiai siūlo, kokios problemos diskutuojam. Ir aišku, tų problemų ir užsienį su tais garsais, duslintuvais, greičiais, nu, čia turbūt visur tas pats. Visur tas pats. O tai turbūt čia tavo iniciatyva, aš taip spėjau, nežinau, klausimas. Ir dabar bijau sumeluot, kaip ten tiksliai pavadinta yra. Padarai ten tokį kaip žemėlapį Lietuvoje, kur kiekvienas užsienietis baikeris važiuodamas, neturėdamas kur nakvoti, gali nueiti tą žemėlapį ir susirasti vietą, kur galėtų pas kažką praleisti naktelę, kaip sakant. Ne, čia ne mano. Nu kaip praleisti čia naktelę? Čia ne mano tas dalykas. Čia nekalbu apie viešbučius, aišku. Jo, ne, čia, ne, čia ne mano, čia gal Marius Šmilas va, iš Mulaitų gal padaręs. Jo, bet aš padariau kitą tokį dalyką. Tai surinkau beveik visus muziejus, kuriuose yra kažkiek tai istorijos apie Lietuvos motociklizmą. Tai yra pradedant nuo eksponatų motociklų iki istorijų apie Lietuvai garsius moto veikėjus, kaip va, Tano Poškos, kaip Ilgausko yra motociklai du. Vienas yra Kauno muziejuje, kitas yra Vilniuje dabar atidarytam auto muziejui. Rekomenduoju tikrai aukšto lygio muziejus, labai gerai sutvarkytas, padarytas. Rekomenduoju, nuvažiuokit, pažiūrėkit. Nors šiaip visi muziejai yra verti dėmesio. Visi muziejai, aišku, dar kelių trūksta. Kaip ir bendravom, diskutavom, bet kažkaip nesuderinom, kad jie papultų į tą žemėlapį. Tai čia sudėti tie muziejai. Ir buvau padaręs tokį žaidimą Lietuvos motociklų sporto federacijoje, vat ir vyko apdovanojimai. Tai moto istorijos keliu jisai vadinasi.
Tai šitie muziejai, sportinės varžybos, kur Lietuvos motociklų sporto federacija daro, kad susipažintų žmonės, kas yra motociklizmas. Tai ir enduro, ir plento žiedo, sakykime, varžybos, motokroso varžybos buvo įtrauktos, kad nuvažiavę galėtų pamatyti, iš ko tas motociklizmas susideda. Mhm. Tai vat, kad kartais būna irgi kalbi su žmonėms, sako, o, velnės, nuvažiavau varžybas, pažiūrėjau, faina, važiuosiu vėl pažiūrėti. Nu, kad užkurt pažiūrėti, gal patiks, gal nepatiks. Nu, paprasčiausiai vat, tokia mintis, kad praskleisti tą ratą, o ne tik nuvažiuoti darbą arba nuvažiuoti vakarį į kavinę, taip, taip, taip. Išgerti kavos. Arba arbatos. Atsigerkime vandens. Po pirmą. Tai tu dabar praeitą savaitę, man atrodo, buvai FIM suvažiavime, pasitarime, susirinkime, ne? Tai buvau. Turi gal kokių žinių? Buvau Romoj. Vėl pas Romą? Ne. Turim... Ai, Romoj. Romoj, ne pas Romą. Tai vat, buvau susirinkime ten europinio lygio susirinkimas, tai renkasi Europos šalis. Ir kalbėjom, pristatė naujus projektus, mokymus, kas vyks, ką planuojam, ką darysim. Tai naują projektą tokį, manau, labai fainą merginom bando padaryti ir manau, kad jis tikrai įvyks jau kaip ir viskas sudėliota. Dar biškių detalės tikslinamos. Bet čia Lietuvoje tas projektas bus, ne? Bet čia bus tik tai merginų važiuojančių motociklai susirinkimas. Tai jis vyks Italijoje. Aš tai vietą žinau, jums tai bus labai. Ne, ta prasme, yra Valgardenoj, žiauriai gražioj vietoj, kas lydinėjat, gal buvot, žinot. Tai vat ir ten bus 3 dienų renginys su kelionėm, su maršrutais, su serpantinais, su vakarienėm, su pasikalbėjimais. Tai tikisi, kad iš visos Europos suvažiuos merginos ir, ta prasme, dalyvau šitam renginį. Tai čia tokia idėja, kad tik tai merginos kaip... Bet čia, ta prasme, turbūt pasaulis, nežinau, čia juda ta linkme, kad nu, jau ir taip tų moterų, motociklininkių tikrai daugėja. Mhm. Ir turbūt nori jas kažko dar labiau sudominti, dar labiau turbūt įtraukti, ne, kad ne tik tais, va, kaip tu sakai, važiuoti į darbą. O važiuoti šiek tiek ir toliau, taip, savarankiškai, taip, ne? Taip, pažiūrėkim, ir mūsų motociklistės merginos, tai ir pasaulį kas apvažiavė, ir kas endūrą išvažiuoja į kalnus. Ir yra gan aktyvių tų asociacijų, taip, taip, kur taip, tai yra, važiuoja. Yra tikrai nemažai, ir turim ir kongrese klubo merginų, turim ir susivienimų merginų, kurios tikrai aktyviai dalyvauja, važiuoja, faina, kaip sakyt, ir viskas gerai ten, tai tegul važiuoja. Anksčiau gal ten, sakykime, ir ginant moco būdavo retenybė, o dabar tai... O ką mums į Italiją yra kas nors paruošta? Italiją, jo, galit važiuoti FIM ralis kitais metais, Toskanoj, 3 dienos, tai va čia tas ralis, kur buvau šiemet Saragosoj, tai ten apie 1000 žmonių dažniausiai renkasi, tai va galima atvažiuoti. Yra kelios dienos pagrindinės, jeigu nori dar dasipirkti ekskursijas iki renginio ir važiuoji, dalyvauji, pusryčiai, vakarienės yra suruoštos, lunchai padaryti. Ta prasme, visa programa sustatyta, tu tik važiuoji palei grafiką, gali savistovį, gali su autobusu, jeigu atvažiavęs pavargai, ten, sakykime, nebenori važiuoti. Įvairių opcijų yra. Nu, čia gražiai pasakiau, jeigu atvažiavęs pavargai, čia galima ir vakare pavargti. Kai susitinki daug draugų seniai matytų, tai būna, kad kiti pavargsta vakare. Tai tos vakarienės ten visiškai visiems bendros būna. Jo, bendros vakarienės, ateinat, yra... Tai sakykim, tikiu, kad varginančios gali būti. Gali būti visaip, čia viskas priklauso nuo nusiteikimo. Taip, čia yra FIM renginiai. Dabar daug apšnekėjom, bet gal yra merginų, kurios važinėja intensyviai daug ir vat, susidomėjo, ne? Kur apie FIM visus organizuojamus renginius geriausiai iškoti informacijos? Šiaip tai daugiausiai skelbiama Lietuvos motociklų sporto federacijos arba FIM tinklapyje, Facebook'e galit pasižiūrėti, ten vis, nu, būna ta prasme, tai informacija yra, šiaip stiprus yra patys tinklapiai ir FIM, ir FIM Europe, tai ten galit ieškoti daug informacijos. Yra
kalendoriai sudaryti, jie dabar dar nepatvirtinti, bet nuo naujų metų jau bus jau kitų metų grafikas, tai ten galite žiūrėti, kokie renginiai, kokiose šalyse, kas vyksta, yra anketos su, sakykim, programom ir ten susipildai, ką nori ir išsirenki, kas tau yra patogu, ar tu atvykęs renginį nori palapiniai gyventi, ar tu nori viešbutį gyventi, ar tu nori 3 naktis nakvoti, ar 5 naktis nakvoti. Ar bandysi nemiegoti ir niekur negyventi. Kokia yra orientacinė tokio renginuko dalyvių į kainą? Nu, va, pavyzdžiui, pas mus buvo Fimoto kempas, tai yra 180 eurų, 179, jeigu gerai pamenu, buvo kaina. Tai tu už tą kainą gauni ekskursijas, maitinimą, palapinę, ir gidus. Kiek dienų? Kita. 3 dienos. 3 dienos. Taip, 3 dienos. Tai realiai, nu, nėra daug. Nėra daug. 55 eurų. Jo, aišku, jeigu tu gyveni viešbutį, vat, kai buvom Saragosui, yra viešbučiai, ar ne, net ir viešbučiai yra 5 žvaigždžių, 4 žvaigždžių, tu gali rinktis. Pagal tai tau priklausys tavo dalyvio kaina. Tavo kaina. Jo, jeigu tu nori palapiniai gyventi, vat, irgi susitiko mestus, su kuriais pasirodo ir anksčiau dar buvau susitikęs, o ten atsiminėm, kad viens kitą buvo matę prieš 5 metus. Tai va, tai sakykime, jie gyveno palapinės. Tai jie važiavo iš Estijos, atvažiavo virš 10 motociklų, tikrai gan aukštą vietą užėmė, nepamenu kurią, bet va, surinko daug taškų, kadangi jų atstumas didelis buvo ir nemažai motociklų. Išvažiavo 2 metai prieš. O, gal dar važiavo? Dar toks labai trumpas klausimas, taškų, tu visą laikmeni taškus. Kaip ten rinkti tuos taškus reikia šitam renginiui? Motociklų kiekis, vairuotojai, keleiviai, kilometrai. Tai čia tiesiog šaliai rinkti. Taip, taip, tu renki šaliai, tu atstovauji šalį, nes paskui būna toks tautų paradas vadinamas. Bet asmeniškai mes, gal ten kažkokios komandos ar ten dalyvis, kažkur jisai dalyvauja ir jisai tiesiog vat, važiuoja nustatytų tam tikrų maršrutų, gauna tas lankytinas vietas, ane, ekskursijas, kaip tu sakai, jisai tiesiog važiuojasi savo pramogėje, ne? Ar jisai irgi turi kažkokių tais užduočių konkrečių, ne. Nežinau. Išgyvent. Užduočių tokių, kaip nėra, išgyventi nereikia, išgyventi vakarė, jeigu nusiteikimas. Tai vat, bet šiaip realiai tavo taškai yra skaičiuojami palei anketą, kurią tu atsiunti federacijai. Tai ta prasme, tu jeigu sudedi, pavyzdžiui, 3 naktis ar ne, ir tiek kilometrų iki renginio vietos ir žiūri, kiek žmonių atvažiuoja ir tada tuos taškus suskaičiuoja. Tai čia yra visi tie taškai, tokių kaip spec užduočių jau nebėra, tai yra ekskursijos, kurios šių renginių koks yra pagrindinis tikslas, jie dažniausiai vyksta visą laiką skirtingose šalyse ir ten kas 7-10 metų gali tik tai toj pačioj vėl šaly vykti. Tai čia yra tikslas šito renginio, kad tu važiuoji į kitą šalį ir organizatorius tau užtikrina pažintinės kelionės, susipažinti su vietos maistu, kultūra, keliais, kažkokių šokių tautinių būna, kartais ten, sakykim, parodo. Kultūra. Kas tai. Taip, kultūra. Kad tu atvažiavęs į tą šalį, pažintum bent jau kažkiek. Tai ten, kur atvažiavai. Jo, tai va. O ne tik tai sužinotum, kiek yra alaus rūšių. Čia mes iš esmės turim paprastesnę versiją su savo klubu, kai važiavom į Lenkiją. Tai irgi nu, žmonės važiuoja su mumis. Mes pasirūpinam maršrutų, pasirūpinam, kur gyvens, pasirūpinam lankytinom vietom ir jiem nieko nereik daryti. Čia kitoks, nu, platesnis. Tai jeigu Lietuvoje FIM tam dalyvauti, lietuviam nelabai apsimokėjo, nes jau čia privilkijos. Na, organizatoriai dažniausiai yra organizatoriai, jie neneša jokių skaitinių taškų, jie ta prasme. Bet jeigu jūs organizuojate, to mes atvažiuojam, pavyzdžiui. Tai būkit mūsų svečiai. Ne, turėjom 2 klubus, tai vat, būtent merginų vieną Vimą Lithuania, tai tarptautinis moterų Women klubas. Women International. Jo, jo. Tai vat, jie mums padėjo, merginos. Mus kvietėt paskutinę minutę. Kvietėm, ne, čia kaip kam paskutinę. Prieš paskutinę. Savaitę prieš. Road Warriors MCC tikrai dėkingi už pagalbą, tikrai visi padėjo mum, aišku, buvo ir neklubinių, draugų, pažįstamų, kurie prisidėjo, irgi visiems norėčiau ačiū dar kartą pasakyti. Bet padarėm renginį neblogą, reitingas iš federacijos paliai atsiliepimus lankytojų buvo vienas iš geriausių. Gal, sakykime, 1-1 vietą paliai visą organizasumą, tą su jau paliai taškus surinkom. Ir šiaip tikrai išvažiavo daug patenkintų žmonių. Manau, kad Lietuvai gėdos nepadarė.
Dar aš vis tiek prie tų taškų, aš man labai matematiką patinka, žinai. Man tai siūk keksinį. Klausyk, aš matematinę klasę baigiau, taip nesidomiu. Renka taškus, o taip tada ta šalies federacija kažkokią tais naudą iš tų taškų turi? Ar... Tai tu reitingą turi filmą. Parveža prizą. Va. Parveža prizą. Ir ta šalis, pavyzdžiui, Italijoje. Atsiprašau, Ispanijai tai buvo italai pirmą vietą laimėję, tada jie gauna taurę ir ją veža namo. Ir Harley. Harley čia nuo sponsorių viskas, tai jeigu pasponsoriausit, kitą kartą įteiksim. Man tas Harley savo. Galim pasitreniruoti ant bikerių naktų, savo Harley galit įsteigti. Tai jeigu rašysim, negaliu. Jo, sakysim, Road Brotheriai čia va sugalvoja afigėdą gerą dovaną. Šitą iškirp. Nekirpsiu, dar irgi dėsiu į reklamą. Ne, bet aš nesakiau, kad savo. Aš tik klausiu. Tai va, tai labai šiaip įdomu ir jo, tada jeigu kažkam tai įdomu, kažkas susidomėjot renginiais kažkur išvažiuoti, pamatyti, tai FIM puslapiai, Facebookai, visa informacija ten yra ir prašom ieškot. Tai jeigu kažkokių papildomų klausimų galit klausti manęs, turim LMSF'e, tą mototurizmo komisiją, tai yra žmonės, kurie kompetentingi atsakyti, tai klauskit, stengsimės padėti. O gerai, o dabar tu varai va dalyvauji daug tų renginių FIM, o čia yra tavo tokia gretutinė šaka, ar iš klubo irgi žmonės varo su tavim? Bet konkrečiai iš kur? Tai šiemet važiavau vienas, kadangi Ispanijoje Remis buvo. Remis negalėjo. Nežinau, kažkaip pasiūlymai buvo, bet kažkaip gal nevažiavau, nu, ta prasme, teko vienam važiuot, tai važiavom su žmona ir sakykim, šiemet va kaip darėm tą motokempą, FIM motokempą, tai kolektyvui patiko ir sakėm, lėksim kitais metais į Slovakiją, nes bus tas pats renginys. Alviduką su ledais vešitės? Tai pu, kaip mes kelią matysim, kas mums vieš. Galna kiaurai. Na jo, ten nuo tos, kai reiks persikelt per kalną, bus gerai. Ok, tai tuo pačiu išvažiavimu, tu kai varėjai dabar į FIMą ir nuvarėjai į Milaną, čia tas pats išvažiavimas ne, buvo? Ne, kitas. Čia kitas, buvai biskį grįžę. Nu, reikia, kartais buvai gyvenimas. Buvai eitsmo parodoje, ne? Jo. Milane. Motociklų paroda, jinai didelė. O tu Varšuvai buvai? Už Litexpo didesnė Varšuvai buvęs. Tai didesnė už ir iš Varšuvai 16 kartų. Ženkliai. Kartų yra. Kiek reikia laiko apeiti? Varšuvai dvi salės, ne, buvo? Taip. Vieną ir... Dvi. Vieną moco, kitą ten visokių rūbų yra. Ten, ne? Jo, ir kos... Nu, tai ten, sakykime, 8 grubiai. O ką tu grubiai. Laikai salę, tu tuo tą paviljoną nu, pastatą? Paviljoną, jo. Vienas. Ne, tai pastatas buvo vienas, bet jis buvo atskirtas. Nu jo, bet vienam pastate viskas. O buvo, kad du pastatai buvo, ne? Ar ne? Buvo... Dabar galvoju. Reikėjo per lauką perėti. Perini per lauką ir kitą. Ten tatų visos konvencijos. Ne, tai praeitais metais nebuvo. Praeitais nebuvau. Praeitais buvau Suomijai. Parodoj, tai buvau Suomijai parodoj sausis vasaris. Neatsimenu kada. Gerai, grįžkim biškį į Italiją. Yra. Turbūt čia viena turbūt didžiausių. Ypač žiemos sezonų. Didžiausia. Prestižiskiausia Europoje paroda, taip galėčiau pasakyti, nes realiai taip ir traktuojama. Eismo. Taip. Kokios naujienos, visos naujienos, blogos, elektra. Elektra. Tai visos naujienos dažniausiai eismo yra pristatomos. Radai ir... Goldvinga nauja? Pornografija iš Goldvingo padaryta, ten tokia ant trijų ratų kinietiška lampa uždėta. Ne, Goldvingo naujo nėra. O jeigu, kai atsiras naujas Goldvingas ir jeigu jis bus elektrinis, ką darysi? Tai reiškia, neatsiras. reiškia, pasigaražė neatsiras. Ne, aišku, juogiame šitos iš tos elektros. Bet tendencija tai yra, ne? Bet kaž, ne, nu, tai realiai visi gamintojai jau turbūt jau turi elektros kažkokius tai motociklus, kad ir girdėjau, man atrodo, Honda KTM'as ir dar kažkoks koncernas daro dėžės, kur tu atvažiuoji, pasikeisė kumą, paukšti motociklą ir važiuoji toliau, kaip degaliniai, kad nereiktų ilgai krautis. Nu, bet čia, aišku, nu, tokie tik tai... 56 metais. Ne? Nu, galbūt nežinau, tai va, tai gal nebereiks jau man. Bet tai va, o šiaip tai elektra, jo, kiniečiai, tai 100% viskas elektra ir elektra.
elektrą, daug elektros, bet aišku yra. Daug kiniečių parodo yra, kur savo su stendukais mažai, su ten kokiais nesuprant elektroniniais daikčiukais stoja. Belė kiek ir ten copy-paste yra dalykų, lempų Harlio, sparnų Harlio, Goldwingo lempų, ko tik nori jie ten pridarė, bet nu, čia jau jų... AliExpress Italijoje, vienu žodžiu. Nu, jo, atvežtas į vietą, kad pačiupinė dar galėtų. Užsintimą mokėti nereikia vietą viską. Jo, tik tai dar du skirtumai, kai ten nueini, klausia, kiek konteinerių pirksi, o AliExpress'e gali vieną daiktą. Čia toks mažas skirtumas. O elektra, jeigu išmetant, kas šiemet labiausiai nustebino, didžiausią įspūdį padliko būtent... Wow efektas. Wow efektas. Gondo stendas buvo didelis, patiko. O tu pastebėjai, kad čia net tarp gondų mes tą pasadinam šiaip. Taip, mes prieš tai jau kalbėjom. Goldwingas netilpa, porą mažesnį varės. Tai, Andriau, susisiaurim biškį. Įsibėgėt reikia darbaliai. Tai kur tas wow efektas buvo šiemet tau parodoje? Wow efektas... Ką žinau, šiaip dėl bendro išprusimo ateini, pasižiūri tokių, kad kažkokių wow, kardinaliai naujienų mano tipo motociklose gal nelabai pastebėjau. Aišku, ten sportbaikų, ten nu, kitų baikų, kiek supratau. Kas tu yra dalykų? Vat šį kart buvo mažai. O buvau prieš kelis metus, tai tikrai daug daugiau buvo kastuminių dalykų, tų mocų. Ten su turbinom, su langeliais ant variklių sudėtų, nu tikrai tokių, kad meilės pridėtų. Tai va, o šiemet kažkaip mažiau daugiau visios gamykliniai dalykai buvo eksponuojami. Aišku, ten ir priedų gamintojų, ten sakykim, krepšių visokių, nu, buvo daug daug. Visą parodą praėjai taip jau? Ar... Visą, bet greitai, nes per kiek dieną užtruko? Per dieną ten neįmanoma apeiti, tai ten tik paviršutiniškai gali apžiūrėti. Paplaukiai per paviršį. Ne? Realiai taip, nes ten jeigu pamaigit kažką pažiūrėt, atsisėst, pasimatuot mocą, nu vieną, du dar gali, bet jeigu ten daugiau, tai ten reikia 2-3 dienas būti. Tu parodų, tu ne vieną esi apvažiavęs, čia ir Helsinki minėjai, aišku, Italija, saliginai, sakykim, toli, nes žiema negali su mocu važiuoti, reikia skristi arba tu negali net važiuoti. Ką tu rekomenduotum tūlam lietuviui kažkur aplinkui nuvažiuoti į kokią parodą, kuri tikrai būtų verta dėmesio? Toliau Varšuvos? Į Suomiją galima nulėkti. Tikrai faina paroda buvo. Ir gan tokia kompaktiškesnė, suspausta. Daug naujovių buvo. Kurio laiku vyksta? Sausis vasaris, neatsimenu. Kažkas tai tokio, bet mes nuvarėm į Taliną pas draugus, praleidom vakarą, anksti rytą į keltą, persikeliam keltu iki parodos, išbuvom visą dieną, vėl į keltą, vėl į Taliną, išsimegojom, papusryčiavom iš ryto namo. Tai va, toks buvo mūsų planas. Tu kai tiek draugų turi, tau reikia kada nors viešbutį gyventi? Reikia, aišku. Ten draugai. Paprasčiausiai toks gyvenimas, turbūt, kas važiuojat, motociklai žinot, kad sustoji, o dabar irgi važiavau į Italiją, sustojom Austrijai šalia Italijos sienos, bičiukas iš Čekijos šalia gyveno, nu tai papliurpėm dabar Facebook'o draugai, rašinėjomės, kaip tau sekės, kur buvai, ką važiavai, ką darei. Tai čia motociklizme viskas labai greitai vyksta, tokie dalykai. Tai tu važiuoji, tu sugedai, tai iš vis 100-metis draugas pasidarai, kad vat irgi čia turim tokią istoriją, lenkas draugas mūsų važiavo, dabar jau draugas, tuo metu dar nebuvom draugai, skambina mūsų draugas iš Vilniaus, sako, aš išvykęs, negaliu padėti, gal galit, sako, Harlis sugužo. Nu, atvarė Saulius, mūsų prezidentas, žiūri, kur tas Harlis. Goldwingas to. Ne, sako, kur tas Harlis, o ten bičas važiuoja su 43 metų Harliu. 43 metų Harliu, jo, vila. Tai realiai parsivežėm tą Harlį, ten 2 dienas dalių dar gauti jam reikia. Tai pramušo galvos tarpinę, tai tas
ieškojom tos detalės, nieko neradom, tai paskui pagamino ją paliai, nu, ta prasme, išpjovė. Tai va, po šito susidraugavom, tai buvo klubo gimtadienis, tai sugalvojom dovaną padaryti tokią, paėmėm tą tarpinę, įdėjom ir ramelį ir užrašėm, nuo šitos tarpinės prasidėjo draugystė. Yeah. Tai visiems buvo toks, nu, kaip sakyt, wow, efekt. Yra, wow efektas, yeah. Bet nu realiai nuo to mes ir draugaujom, tai va, tai... Kaip sakyt, tu padedi žmogui ir tu pasidarai draugas. Tai čia visi motociklizmai žinot, kad taip vyksta ir... Jo, bet kad tą sužinot, ką reikia daryti, reikia keliauti. Ne, tai ar keliauti, ar važiuoti, ar būt motociklistų, baikerių. Tai aš dabar man tai galvoju, kai varėm į Berliną, kur baigėsi kuras, kodėl su to lenku tu nedraugauji? Kuras nesibaigė dar. Tai gerai, galimai buvo į pabaigą kuras. Jau labai buvo į pabaigą. Tai išgelbėjo galėsim... Lenkų kelininkas, o taip, tu susirašai su jo. Taip, neturiu jo Facebook'o. Mokinkis iš Lino, reiks visais draugau. Būk atviras. Ne, tai yra... yra... Aš pasitaisysiu sekantį kartą. Yra, kur susitinki ir pirmą, gal ir paskutinį kartą. Tai, va, tai buvo irgi dar toks, nu, kaip ir, nežinau... Važiavom su Remiu mūsų klubiečiu į Portugaliją. Nu ir einam... Trumpesnių kelių važiavo, taupėt vis tiek. Tai aišku, nu, su valkiečiu važiuoja, tai taip negali būt. Ar ne, Andriu? Spėjau daug nešnekėjo, jisai ne per kelionę. Na, žodžiu, gaila. Tai va, tai vienu žodžiu, varėm į Portugaliją, nu varėm į Porto, pasivaikščiom... Senamiesti einam, žiūrim, vokiečių baikeriai vaikšto, nu, kaip visada, hai, hai, pasimojavom, nuėjom į hard rocką, jis taip stovi, žiūri, sako, o tu tai iš Lietuvos, man atrodo, aišku, vėlė, viskas matosi. Jo, sako, aš man atrodo, pernai tavi pas Aironixus mačiau. Sakau, jo, aš tavi irgi mačiau čia, sakau, tas turbūt bičias esi, kur atvarėjai Iron Butą iš Vokietijos. Jo, sako, įsivaizduokit, Lietuvoj ir paskui kažkur Portugalijai susitinki, šiaip gatvėj, tai lembačkė. Tai va, tai tokių, sakau, fainų nutikimų kartais nutinka gyvenime, kad, nu, ir vežu, išvažiuoji, ir, kaip sakyt, nu, smagu. O gerai, grįžkim dar tada į parodą, nuklajojom, kur buvo Suomija, ne, pas draugus, pernakojot ir tada varėt į tą parodą, ir ten, nu, jinai suspausta, bet visko yra. Jo, suspausta, žmonių daug. Bet pažiūrėti irgi daug kustimo, aišku, kustomas skandinaviškas, suomiškas, skandinaviškas. Kokie yra skiriamieji bruožai skandinaviško? Šaltesnis, daugiau chromo? Ne, oldschoolinis labiau gal sakyčiau, o vakariečiai jinai jau tą naują madį. Ant vairo galų, tai, ūsai, ne? Nu, yra ir tokių dalykų, aišku, ir vakariečiai tą man patik. Skandinavišką, tokį, kaip sakau. Bet skandinaviškas, nu, jis mano akim žiūrintis vis tiek tą turi savo tokį skandinavišką stilių. Jo, tai, o sakykime, va, vis tiek jau, kad ir mūsų, ne, custom killeris ar ne, daro, nu, visai kitas stilius, ne, baikai, nu, man blek, arčiau blek. Širdies. Viskas blek dabar. Nu, tai va, o ten toks jos, aikskulidis. Tai va. Bet šiaip rekomenduotum, mes neturim Suomijoje dar draugų, kad jeigu nuvažiuot mums tik į parodą ta prasme, mums bus ten ką veikti. Ar rasim ten draugų? Ar rasim ten draugų? Gal tave sutiksim? Viskas priklausys, ką čia turėsit užsikišę. Paminėjai... Aha, Iron Butą paminėjai. Ir pas tave ant Facebook coverio, ne? Tu ne, tu kas, ne tas, kas tas tai, Iron Butas? Paspaudi pas tave, nu, ant Facebook'e, pas tave eini ir viršuitas Facebook coveris vadinasi. Ir tavo nuotraukai paskaitas. Yra parašyta 12 tūkstančių kilometrų per 7 dienas. Čia jau tą pagerinai, čia senas coveris, ar čia jau... Čia senas, nes naujo vis dar negaunu, tai dar palikau tą seną. O kiek naujas yra? Beveik 23 per 14 dienų. Tai čia to garsioji kelionė aplink Europą, ne? Aš nežinau, ar jin garsi, bet nu, jin nu, tai garsi, jeigu jau per... Jeigu mes žinom... Jeigu mes žinom, pakankai... Gerai, tada garsi, tada garsi. Tada garsi, gerai. Kiek dabar tavo, ir aš mačiau, yra dabar puslapis net lietuviškas sukurtas apie lietuviškosius Iron Butus, ne? Taip. Tu ten nesi lyderis, ar ten sena informacija yra? Tau yra 4 oficialūs Iron Butai? Oficialūs, 1, 2, 3.
Jo, 4. Paskutinis oficialiai neužregistruotas, nes išsiunčiau dokumentus, bet virš metų laiko atsakymą. O kiek neoficialių yra? Nežinau. Nežinau. Tai daug. Tikrai nežinau, nes, nu, yra nemažai. Ok. O tu pažįsti Dainių Suckelį? Žinoma. Ką jis veikia? Važiuoja, kaip ir aš. Jisai 12 turi oficialių. Gali būti, jo. Negaliu suskaičiuoti, bet... Tavo turbūt neoficialių sudėjus būtų gal ir daugiau. Galbūt. Bet Dainius irgi, jis moto turistas gal koks? Ar, nu, jis Gogas yra, Gogas, ta prasme, daug keliauja, varo su šaika, varo į Gogo renginius. Aš jau, tai būtų apie aštą varę, ja, vis tiek, ja, tai važiuoja jie su, vat jie irgi darė Iron Butta 3 dienų, man atrodo, buvo aplink Baltijos jūrą, čia 100 atkūrimo metinių tokia, vat, buvo paėmę datą. Prieš kelis metus važiavo šaunus žestas, ta prasme, Lietuvos atkūrimo metiniam paminėti, jų klubiečiai važiavo ir moteriškiai važiavo, irgi įveikė šitą visą Iron Butta ir smagu. Nesugali gauti kaip ir keleivis. Ne, jį važiavo pati už vairą. Bet ir keleiviai gauna. Taip. Ne? Jeigu tu siunti dokumentus ir ten tave tvirtina, tai reiškia, tu gauni kaip keleivis. Ok, gal pradžioj dar nuvarėm apie patį Iron Butta, gal daug kas, nu, ne daug kas, bet tie, kas mažiau važinėja, nežino, kad tai daug kas iš tikrųjų nežino, nes tam tikras iššūkis ir čia yra atėjęs iš Amerikos. Ir ten yra, jeigu neklystų, 10 jų skirtingų, kai kurios gali atlikti Europai, kai kurių negali atlikti, nes ten yra per valstijas, per nacionalinius parkus ir taip toliau ir panašiai. Bet kalbant apie lietuviškosius, europietiškus, tai yra jų keli. Tai kas yra 1000 mylių, 1600 tai europietiški kilometrus. Na, per, jau, tai... per parą, ne, tada 2500 kilometrų. Yra 1,6 para, 2000 para, 2,5 para, paskui eina 2,5 pusantros paros ir ten taip toliau. Esi įvaręs 2,5 para? Esu 2,5 para įvaręs. Esu tada, va, kai šitą variau, 2,5. Tai buvo mano, dar biški dėliojau čekius, kad per greit nebūtų, bet... dėl kūro nurašymų? Ne, ten paskui įsiskaičiau taisyklėse, kažkaip ten parašyta, negalima greičiau negu per 19 valandų atvažiuoti. O man, nu, buvau jau pravažiavęs 1,6 per 24 valandas, buvom su amžinatelsi klubiečiu Robertu iššovę 2,5 tūkstančio per pusantros poros ir sugalvojau kažkaip spalio gal mėno, ten buvo, žiūriu, geras oras, sakau, varau į Vokietiją, išgersiu kavos ir pabandysiu tą Iron Butta. Tai pažiūrėjau, kad nuo Lenkijoje, kur prasideda autostrada, tai čia buvo prieš metų 8, gal kokius 7. Sakau, ten startuosiu, nes jau bus visur autostrados, nes paskaičiau, kad vidutinis 104 turi būti. Na ir užsičekinau tą čekį jau, užsinulinau, pradėjau pildytis ir žiūriu, kad aš tą 2,5 atvažiavau per 19 valandų, nes nu, kažkaip bijau, kad galbūt reikės miegot, gal būsiu pavargęs. Tai visada stengiau sulaikyti kažkokį tai rezervą. Bet Vokietijoje važiavau, ta kūro rodiklė greit krisdavo, bet nu, kažkaip ten, kai gali biškį greičiau pagazuoti, taip pat ir gavosi. Čia kam su matematika prasčiau, tai tiesiog tas 104 atrodo nedaug, bet supraskit, kad kaip pili kūra, tu turi važiuoti tam popieriu 104. Ja, tas tai taip, bet aišku vėl, nu, kai tu važiuoji... Tik važiuoji, nei ten stoji, nei raukai, kūro užsipili, kavos nusipirki, išgeri greit podelį ir šauni, aš espreso geriu visada, tai ten daug gurkšniai ir varai toliau. Kiek per Iron Butta šauni podelį? Neskaičiau? Nu, Lenkijai nešaunu, nes neskani kava, Vokietijai kaip papuola. Lenkijai, kai viduriuoji degalinį, irgi ne, šitą 4 laikas tai tiksi. Nuo kavos dar neteko viduriuot, bet ta prasme, kaip pasakyt, nėra ten skanios kavos, tai Lenkiai, tai kartais išgeri tik tai ir viskas, bet... Kada pradeda daryti sunku? Važiuojant tai yra... Miego norisi. Nu, bet po kiek laiko tas ateina? Ar tai yra tiesiog tamsus paros metas? Labai priklauso.
labai priklauso. Man naktį, pavyzdžiui, labai patinka važiuoti, nes žiauriai gerai kilometrai tada sukasi. Nėra eismo, jo, čia tas vat, dalykas. Aišku, vėl kur tu važiuoji, jeigu tu važiuoji miškais, tai tikrai yra pavojinga ir nerekomenduočiau. Bet jeigu tu važiuoji autostradą, kai reikia tau greit kilometrus rinkti, tai yra pasak. Tu atsistoji, nei tau kamščių nieko nėra, varai, tik tai kilometrai sukas, valandą 100 virš kylų, tai čia jau kaip įkalt. O tavo mintis nesibaigia, ką tu veiki, kai važiuoji? Nežinau, nu, aš nesuvalkėtis, man negaila minčių, tai dėlioja, žinai. Nes vis tiek tokį, nežinau, klausai, podcastą, turi laisvas rankas, skambini su kažko šneki. Palauk, to žmona kaip yra kaip šturmanė tokia per nuotolį, ne? Tu esi kažkam pasakojęs. Ji yra viešbučių užsakinėtoje. Ai, tu pasakai, ten būsiu iš tiek. Taip, nes šiaip žiauriai gerai, nes realiai irgi rodos, nu, kas čia atstosiu, įsitrausiu bookingą ir susirasiu viešbutį, ar ne? Turi važiuoti šimtokį turėjus? Nu, taip, va, Norgiai važiavau, čia tas didysis Iron Butas, ar ne, važiuoji, nu, tai ten gerai, kempingų daug, įsitraukiai palapinę, paukšnus naudyt kelias valandas, varai toliau, ar ne? Bet, pavyzdžiui, tokioj... Nu, Ispanija irgi faina, važiuoji sustojimuose, parkinguose, daug kur viešbučių būna. Bet ten tokia Prancūzija, tu turi išsukti iš autostrados ir kažkiek pavažiuoti, kad rastum kažką, tai kur galėtum išmiego. Tai paskambini, sakai, blembaškį pavargau, pusvalanduką, valandą kokią ir suranda kokį kempingą, ar ten suranda viešbutuką, nuvarai, pamiegi. Ir taip, laiką. Nu, taip, nu, pusę valandos 500 kilo, tai... Spėjai lauktuvį nupirkti, ką nors žmonai už darbą. Tai pats grįžtų. Lauktuvį saldainis. Tai va, tai visko būna, aišku, kartais spėjai, kartais nespėjai, kartais ir taip dažnai važiuoji jau tos lauktuvės, nežinai net ką nupirkti. Tai va, nes kartais daug patys važiuojam, tai lauktuvių nelabai jau ir beperki. O nėra Iron Butas toks kaip, sakykim, kaip narkotikas, kaip sako, pradedi tatų darytis, tai vis norisi ir vat su Iron Butu įveiki vieną, antrą, trečią. Ir dabar esi pridavęs dar dokumentų, negavęs patvirtinimo, bet jau planelių yra, galvoji, kad dar pralėkti kur nors. Kas čia žino, jei nepasensiu, gal ką nors dar sugalvosiu. Atsikelsi ryte, ai, važiuoju. Na, tai vėl... Ten Portugalijoje kava nebloga buvo, varau. Tai panašiai ir gavos čia iš Saragosos, kai važiavom, tai 3100 kilo per 2 dienas nuvarėm, tai realiai biški tokių... Čia dviesi jau važiavom. Jo, dviesi, jo. Tai tokių nesklandumų įvyko, kad žmona turėjo lėktuvų grįžti, bet nesigavo. Tai pirmą dieną 2000 šovėm kilometrų. Tai hold my beer! Spėjom į lėktuvą. Tai jo, tai varėm iki Lenkijos pat sienos beveik davažiavom. O paskui kitą dieną ten 1100 jau kažkur liko. Tai vat realiai kaip ir žmona, ta ir ant batininkė automatiškai tampa. A. Tai va, tai kaip sakyt, palei tuos visus Iron Buto aprašymus, tai sidabrinė šikna, kaip keleivės galvasi. Jo, nes 2000 per 24 valandas. O šiaip daugiau tai yra, nu, vat, fiziniai iššūkiai, ar daugiau kova, nu, vat, su savima, ne, nu, psichologiniai kažkokie, nes, nu, ten, galbūt daugiau kalba apie 2,5 štukos per parą, nu, atrodo kosmosas, nes tu važiuoji su mocu. Nu, nežinau, man fizinių tokių, aišku, ten, kai atvarai kelias dienas, tai jau jaučiasi vis tiek, nu, ta kaip sakyt, nu, įsivaizduoju, kaip ten ir prie kompo, tas be miego varo šaiką po 2 paras, tai manau, irgi pavargsta. Nemanau. Bet ta prasme, reikia man svarbiausia pagautą momentą, kad, nu, miegas, nes... Save nu, tai, laiku sustabdyti, taip, taip, ne? Nes kad tu neperžimtum tos ribos, kad važiuotum nesaugiai. Nes, bet nu, tau užtenka, kaip suprantu, pusvalandis valandą ir tada tu gali tai, vėl toliau, ne? Tai jeigu aš išsimiegu ir normaliai išvažiuoju, vat kaip tą dariau 2,5, ar ne, tai mano ten gavos per 30 valandų 3,5 tūkstančio kilometrų. Tai čia, kur tą 2,5 dariau per 19 valandų, kur netyčia gavosi. Tai realiai išsimiegojau, išvažiavau ir grįžau kitos dienos į pavakarę, nei miegojęs, nei ką man nereikia miegoti, nes, nu,
anksčiau čia, kai tų lėktuvų skrydžiai buvo prastesni, tai važiuoji ten Čekija, Lenkijos, Aniegalai, tai nuvažiuoji grįžti verslo klausimais, nu, man tos kelionės nevargino tokie dalykai, čia, kaip sakyt, kad ir dabar, vat, irgi reikia važiuoti kažkur tai į užsienį, kad ir tą pačią Italiją kartais reikia tris vietas skirtingose pusėse, neskrendi, nuvarai su motociklu, susitvarkai reikalus ir grįžti. O tai ta europieviška kelionė, 2-3 štukos kilometrų ten beveik 14 dienų, ne? Tai tu kiekvieną dieną beveik praktiškai po Iron Butte? Ne praktiškai, o po. Kelinta diena buvo tokių jau taškų, kur jau galvoji, visio. Pradėjau nuo Norgės, nes žinojau, kad ten bus toks, nu, negreitas reikalas. Tai vieną dieną, vieną parą gal, nežinau, kaip čia pavadintai, 900 gilų gal tik tai gavosi, aišku, ten jau ir megojau biskutuką, stilį Pegasų šaiko susitikau, pagėrėm kavos, pertrauką padariau, paskui čia iš Kauno, vis, sakykim, dar kitų draugų sutikau, kava pavaišino, papliurbėm biskutuką, išlėkiau. Tai va, ta tokia diena buvo tokia kilometrais nevaisinga, bet šiaip labai gražių kelių pravažiavau, lyjo visą laiką, bet trolių kelias, girangeris, serpantinai, kas mane žiauriai veža tokie. Nu, žiauriai gerai trolių kelias. Bet tau Iron Butus, kai varai, tai vis tiek daugiau važiuoja. Stengias nevažiuoti tokiais, nes... Arbūdvingas jau pats vairuoja. Laikas jau sukasi dar lėčiau. Taip, nes... Vėl, jeigu tu vieną autostradom varysi, nu, man pabosta, aš visada, kai važiuoju, susigalvoju kažkokius tai, nu, ta prasme, sustojimą, ar ne. Tai tu važiuoji, trolių kelią ne, pasiemi, paskui ten dar kažką, tai paskui šokia autostrada, dar 5 kilometrų, kurių trūksti, arba užsimeti biškiai į priekį, paskui vėl kažkur sustoji, va, irgi buvau sustojęs. Fimralė tojus tarptautinės federacijos, pasiseikinau su kolegom iš kitų šalių, išgėrėm kavos, nuvažiavau toliau, nuvažiavau pas draugus, tie šašlikėlį kepė, pavaišino, pabendravom valandėlę, toliau važiuoji, paskui sustoji pamiegot, sugalvau Paryžiui vat, prie Eifelio kavos išgerti, išgėriau, fotkę pasidariau rytą šeštą, nes paskui galvojau. Tai, paskui į Le Manso trasą nuvariau, bet muziejus nedirbo, trūko valandas, tai sakau, reik varyt, nes negaišt, nes... Įleiskite trasą, porą ratų prasuks. Tai, bet sakė, čia vietoj, nes GPS'as, nežinau, ar skaičiuos, tai nuvariau toliau. Nu, okei, okay. Grįžus po tos kelionės ilgosios, kitą dieną atsikeli, norisi su mocu dar važiuoti, ar sakai... Jo, variau į Panevežį pas Airo Niksus, geras tūsas, ten pas juos. Ten tave pasitiko kaip kokį Joną, tu net to, man atrodo, uždėjo ir vainiką, ne? Nu, klubiečiai čia, kaip sakyt, padarė tokį dalyką, užvarė, uždėjo vainiką, pasitiko fainai, Airo Niksai žiauriai pasitiko fainai. Tai vat, jie realiai mane turbūt ir užkrėtė to Iron Butu, buvau girdėjęs, bet 2008, man atrodo, metais, ar ten 2009, pirmą kartą pavažiavom tą, kai jie organizavo iš Kupiškio. Tai tada 3 motociklais išvažiavom, tiesiog startavom, pas juos baigiam. Ir vat kažkaip taip vis važiuoji tuos Iron Butus, pasigalvoji, kad, nu, tą dariau, tai koks čia tikslas, gal reik biškį didesnį pasidaryti ir va taip pat augini po truputėlį ir dar kai sutiktuvės laukia, tai iš vis... Tai negalvojau, kad ten pasitiks taip, nes realiai Iron Niksai daro kas antrus metus Iron Butus, bet va taip man gavosi, kad sustartavau pas Titanium MCC, jie daro labai fainą, irgi rekomenduoju nuvažiuoti renginuką, tai 1000 kilometrų yra per dieną. Važiuoji, gauni lankytinus objektus, važiuoji prie jų. Čia Lietuvoje. Jo, Lietuvoje ir turi bent jau 1000 kilometrų įveikti ir tada tau užsiskaito tos, kaip sakyt, ta kelionė. Tai va šitam renginį sustartavau ir gavosi kaip tik 2 savaitės iki Iron Butto.
Tai tada šoviau į Norgę, apsukau Europą ir atvažiavau pas į Bike Extreme. Tai va, toks gavosi... Pasivažinėjau. Vienam renginį startavau, pas juos finišavau. Ir šaika sužinojo, kad aš čia taip važiuoju. Pridarė čia man prizų visokių, pridarė suvenyrų atminčiai, šauniai pasitiko, ant scenos užkėlė. O, ta prasme, viskas liuks, viskas faimiai buvo. Tau reikėjo, tu per Europą, kai varėjai, tau reikėjo tepalus keis kažkur, ne? Keitėm Graikijai. Pas draugas. Taip. Padanga draugelis. Čekijai draugelis. Tai paseną draugą Remi nuvarėm Goskodose buvęs klubėtis. Senesnis už tą Remi? Už kurį? Už tą. Iš Suvalkijos. Ja, metų gaila, jis nesensta. Tai va. Tai nuvariau, pasiskambinau, sakau, Remi, gelbė, kreik tepalų, sako, nu, tai tepalų rasim, bet sako, nežinau, ką su filtru, sakau, nu, žinok, filtrą įsidėjau, nes nedaug vietos užima. Tai irgi ten tokius, pats kaip motociklistas, ten nuvarėm pas tokius vyrukus, servisiukas viską, tuoj paėmė, pakėlė, sakė, gal kavos gersiu, cukvo aišku gersim, skambutį, su motorulka privežė kavos, išgėrėm šaltos kavos per tą laiką. Tai vat tokios vat tepalų keitimo istorijos, tai aišku, bet ten gal ir galėjai važiuoti, bet nu, vis tiek mocui nesveika visa kita, tai pasikeiti, pailsi, važiuoju toliau. Važiuoti į Europą ieško draugų. Laisvai. Man atrodo, o padangų, kiek tu per sezoną padangų sudruži? Komplektas du. Kurios yra geriausios? Dabar, mes uždėsim pipsą, bet... Dabar su Bridgestone'u varau. Pasteisinės? Jo, man labai, Goldui labai... Dunlo pabandžiau, bet slidesnis man nepatinka. Automobilį visada su gerai Bridgestone'u su eina. Kemiai galinį ratą. Nežsigauna ten ant to skidelio kažkas, tai mirgėt pradeda ir... Mirga kažkas, nežinau. Ja, ja, ja. Ten nežinau, kažką čia, tai bliksi, kai tie ratai nori suktis, bet grįšiu. Kažkaip nesigauna. Tas automobilis dabar pažengė ten praslidimai vis tiek. Nesakau, ant automobilių Bridgestone'ai gerai ten tarnavo. 18. Tai nuo 18 pas visus auto jau yra ABS ir ESP, tai... Man atrodo... Navigacija. Lietuvos motociklo sporto federacija. Ne, va, turizmo sektorius, kuriam tu vadovauji. Ką iš esmės veikia be FIMOS, ne, šitas sektorius Lietuvoje? Tai kūrė tą žemėlapį, čia irgi yra po šitą vėliavą, taip. Ne? Renginiai, tai ten yra pažintiniai, turistiniai renginiai. Kur tą info galima visą rasti? LMSF tinklapyje, Lietuvos motociklų sporto taškas, jo. Ir ten įspaudžiat, ir ten yra įvairios sporto disciplinos, ir yra skiltelė sportas, ir ten važiuoja, ten yra gamtosauga plus turizmas. Tai va, turizmo skiltyje galite rasti naujienas, darom kiekvienais metais mototuristo rinkimus, tai sakykime, kandidatai, kurie kažką nuveikia, kažkur nuvažiavę, kažkokią įdomią kelionę turėję, ar ten daugiau tų kelionių turėję, aprašo savo kelionės, atsiunčia mum, tada mes penkiesi esam mototurizmo komisijai, sprendžiam, kurio kelionė yra gal įsimintiniausia, žinomiausia ar dar kažkokiausia ir tada išrenkam ją kaip geriausia. Čia kad buvo, negali savęs kandidatuoti. Čia buvo tas renginys, kur buvo Prienuose, kur mus kvietė atvykti pažiūrėti. Ir Birštone, jo. Ir jūs vėl atsisakėt kaip baikerių naktis, kaip į motokempą. Bet kvietėjai irgi prieš savaitę.
pas mus mes... Ne, gal 10 dienų. O žinot, kas geriausiai ir kaip nutinka? Ai, Linas čia. Nu tai va, čia jis stabdys, reiškia, iš Estijos. Ne. Gali atsukt iš karto tą patį vakarą pasakytą. O tu tai buvai vestuvėse, ar kur ten Povilas buvo? Aš vestuvėse 5 metus nebuvęs niekur. Nu, nesvarbu, kažkur buvai Baliui. Aš žinau, žodžiu, dabar Lina turiu Facebook'e, tai galimai greičiau informaciją pasklisti. Gerai, kaip jau liepsit. Jau sudergė vėl mane. Jo, buvo apdovanojimai ir išrinkom demo LTU, toks Nerijus yra. Norvegijai gyvena, bet tikrai daug važiuoja. Antrą kartą jau tapo. Metų moto turistų. Tu esi tapti, tu negali tapti, o pareigos neleidžia tau tapti. Tai koks aš čia turistas? Aš kiti sako, turistas, donabošikas, žinai. Turistas. Jo, tai čia, kad nuvažiuoji. Pagal transporto priemonę. Bet kas daugiausiai turi draugų užsienyje, tai turbūt laimėtum iš karto pirmą vietą nominaciją. Kodėl? Nieks nežino, kiek kiti turi, kiti gal neišsiduoda. Nu. Apie draugės nepasako. Neskaičiuosime. Kad amžius jau prie draugių, nelabai draugės gal. Turi man tenai dar klausimų ar ne? Ne, neturiu, viskas suskaičiavau. Neturiu. Aš dar vieną klausimą turiu. Kada planuoji nusipirkti normalų motociklą? Kas yra normalus? Linai, jokauju, žiūrėk, ačiū tu, kad pas mus atvarėjai, žiūrėk, naujas. Čia gal Remi reikėtų rodyti, kad žinai, kai savalkiečiai, kad nu. Tai va, kad tai gal ir jam turit. Mėgsti, tai kaip mes čia pasikviesim, bet jis nekalba. Jam žodžių gaila. Žodžius taupo. Žodžius, vienu žodžiu Road Brothers podelis, sakė, mėgsti labai gerti kavą, espresso, tai tikimės, kad ta kava bus dar skanesnė. Tai čia tau, ačiū, kad tu atvarėjai. Ačiū, Šaika. Ačiū, kad pas mus atvarėjai. Ir čia normalus mocas jau, kiek suprantu, ne, kurį man reikia nusipirkti. Čia, jo. Ne, būtinai, bet. Čia tas, kur tu laimėjai. Ne, biški kitoks. Vas ta. Biški kitoks. Tai va, tai tikimės, kad kava bus skani. Tikiuosi. Ačiū jum, ačiū tau, ačiū jum kaip klubui, kurie su mumis draugauja, bendradarbiauja, turim ir tokių renginukų per sezoną padarom ir nepasididžioja, atvažiuoja pas mus ketvirtadieniais pravažiuot. Kas nori susitikti Liną gyvai, šiltoji metų sezonų, Linas ištaiko trumpą tarpelį pravažiuoti ir su mumis ratukus. Tai ką, tai ačiū tau. Ačiū Šaiko, kad pakvietėt. Ir tada man tas vos nenukrito nuo kėdės ir susilaikė, tai tada tiek, Mantėnas buvo. Marėnas buvo. Ir Linėnas. Linėnas. Iki sekančio.